Manau, visas rungtynės laikėm labai aukštą tempą, kontroliavom tikrai didžiąją dalį kamulio kontrolės. Žinojom, kad varžovai bus agresyvus, fiziškai gerai sudėta komanda. Tam kaip ir buvom pasiruošę, norėjom žaisti labai greitą žaidimą, tą ir darėm. Tikrai noriu pagirti ir Šiaulių komandą, kuri surinkta labai, labai stiprių individualiai žaidėjų. Ir manau, dar jie padirbėję visi kartu galėtų tapti ir tikrai stiprią gerą komandą.